Sveiki, Valdai, pamojok tenai. Va. Sveiki visi. Ačiū Sveiki. Už žiūrimą, ačiū jums šito aukščiausio tiero vartotojams. Kaip matote, kaip ir žadėta, Valdas Rakutis nuo šiol šiame kanale. Tie, kas lieka Bačiulis Ramanauskas kanale, aš atnaujinsiu Billing Cycle su Bačiulio sutarimu nuo rugpjūčio. Padarysim tierus simbolinius, ten 1 ar 2 eurai, kad jūs galėtumėt pasiekti medžiagą, visą medžiagą, kurį ten yra, kaip archyvą. Tai niekur nedings. Ten, aš žinau, kad šiuo metu tam Patreon'e vyksta ten kažkokia... Tai nuskaičiuoja, ten nenuskaičiuoja, aš tiesiog duvinokit, ne mano ir ne Bačiulio problema ten kažkokia. Nu, žodžiu, nuo rugpjūčio bus... Mokama simboliška suma kaip už archyvą. O Valdas šiandien pas mus ateina su nauja banga. Kaip 80-iniais buvo New Wave'as, kai sintezatoriai pradėjo valdyti ir žmonės pradėjo muziką daryti kitaip. Klausom tavęs, tikiuosi labai įdomus pristatymą. Žinai, kai tam filme, žinai, Žiedų valdovas, sako, žmonių amžius baigėsi, ateina orkų valanda. Man tas posakis labai patinka, nes iš tikrųjų laikai neramus, labai sunerimę seku, kas vyksta pasaulį. Tikrai... Tai aš dėl to barzdą auginu ir diskusiu tik tada, kai pasaulis pagaliau laimės taiką. Jo. Panašu, kad nešviečia ir turbūt išgyvensim gana sunku laiką, aš taip manau. Tai tokia yra idėja, kad reiktų gal nuo to mūsų tokio atsitiktinio kalbėjimo, kažkokią mes pasirinkdom kažkokią siužetinę liniją ir kalbėdom, gal perėti prie tokios reguliarios, žinai. Aš ją pavadinčiau tą liniją karo meno evoliucija. Karo meno evoliucija, skamba labai įdomi. Jo, kaip tas reikalas, matai, augo, nuo ko prasideda, žinai. To labiau, kad, pavyzdžiui, tos formos, ta evoliucija, jinai kartais visai nepanaši evoliucija. Mhm. Nes ne visi evoliucionuoja, kiti regresuoja, kiti iš viso neaišku, kur sukasi. Ir susiduria kartais visiškai skirtingos sistemos. Ir, žinai, kartais pagalvoja, ir Seime mes kažką balsuojam, ir labai sunku, ką tai žmogui papasakot, kai jis neturi to pamatymo, kurį turi pats. Kuris ateina iš domėjimus, iš skaitimo, iš analizavimo, žinai, ir kartais reikia nuoseklaus pasako. Mhm. Tai aš manau, kad eisim tokia eiga, žinai, per laiką ir truputėlį pavarijuosim ir pagal karo veiksmų ir ten teatrus, jeigu kažkokie tokie bus reikalingi. Dėl to nežinau, kiek tų laidų bus. Tiesą sakant, labai džiaugiuosi, nes tai yra žymiai laisvesnė tematika, tas paradigma tokia, kur tu gali labai plėstis labai įdomiai. Jo, ir visą laiką, aišku, šoksim į šias dienas, nes manau, kad gali būti tokių situacijų, kad reikės tiesiog komentuoti, kas vyksta. Nes padėtis, kaip sakau, blogėja. Ir man tas formatas suteiks galimybę gal išsakyti ir kažkokias visai aktualias ir svarbės mintis. Labai gerai, kaip tu darėjai ir praeitį mūsų kitam kanale. Nu, ir mes tai matomės tradiciškai kas antrą savaitę. Aš jau dabar pagal tai, žinai, skaičiuoju laiką, kaip mėnesius skaičiuodavo indėnai, žinai, tenai. Tai va, yra lygia tavo įsitraukimo, gal reikės irgi šiek tiek daugiau, nes vis tiek dialogas yra gerai, žinai, ir kadangi ypatingai, jeigu bus kažkokios aktualios, vis tiek ir pas tavai yra tas matymas kitas, žinai, toksai originalus ir aš manau ir mūsų tiem klausytojom bus irgi įdomu pamatyti tokį, žinai. Pasistengsiu kišti trigrašį saikingai. Jo, bet ta prasme tas uždavinys yra ne šiaip užmušti laiką žmonių, bet... padėti suvokti šį pasaulį, nes jeigu jau gyvenam karų pasaulį, tai reikia jame geriau įsitaisyti. Mhm. Kalbant apie armagedoninės gaidelės, kurias aš iš tavęs girdžiu ir visai teisėtai, vis dėlto, ir grįžtant prie Trumpo, pasikesinimo į Trumpą, ačiū Dievui nepavykusio, daug kas prisiminė ir pasikesinimą į Reiganą, ir pasikesinimą ir į tą prezidentą, ir ką aš noriu to pasakyti, aš noriu pasakyti, kad tai visada buvo. Bet kurį laiką to nebuvo ir dabar tas užaštrėjo ir atrodo, kad dangus griūva. Ar negriūva dangus? Nežinau, aš tai manau, kad kažkiek griūna, todėl kad visą laiką istorijoje buvo tokių pasikesinimų. Žinom, ne vieną žuvusį valstybės vadovą tokiom aplinkybėm. Gal garsiausias Abraomas Linkolnas yra, kuris na, toks labai jau išpopuliarintas yra, bet yra ir daugiau, ir Rusijos carų yra žuvusių, ir na, prasme, yra tų žmonių, prezidentų. Bet paprastai to nebūdavo labai dažnai tose šalyse, kur būdavo kažkoks kodeksas. Mhm. Nes nužudyti valdovą yra toks niekšingas dalykas. Reiškia, tu nedrįsti stoti pagal Europos gal jau garbės kodeksą, kad jau
Nužudyti tai yra labai toks nekoks daiktas. Jeigu jau tu turi reikalą rimtą, tai turi stoti dvikovą. Ir tada jau, žinai, teisėtų būdu reiškia įrodyti. Tai tokių dvikovų mes irgi esam girdėję pasaulyje, yra buvę dar senais laikais. Tai čia yra kaip priešingybė dvikovai. Yeah. Pats negarbingiausias būdas. Iš pasaulų. Plus valdovas nuo Dievo dažniausiai. Taip, dažniausiai jis dar pateptas nuo Dievo ir tu sugriauni teisėtus lūkesčius, pažeidi žmonių teisę rinkti, arba jeigu šiuo atveju ten kažkokia paveldimo teisė, tu įsikiši į, nes kautis turi kariai garbingi. Čia europietiškas pasakojimas. Ir žinai, manau, kad ir kitur kažkuria prasme yra to laikomas. Tuo labiau, kad dažniausiai tas pasikesinimas, jisai daromas tokiam nešingom aplinkybėms, lepintis tenai, apsimetant kažkuo, tai apsimetant draugų prieiti ir šauti žmogų, kuris, žinai, kuris nu, turi kokią tai idėją, kuris laikosi taisyklių, čia europietiška. Bet net ir rytuose, aš nežinau, labai daug tokių pasikesinimų, nes vis tiek valdovas turi laikas nuo laikas žmonėse rodytis. Nu, negali jisai visą laiką būti pasislėpęs bunkerį, ar ten pilį kokio, tas neveikia. Turi jį matyti, tai jis tuo metu visą laiką būna pažeidžiamas. Ir žmonės nori matyti savo vadovus, o tie kesintojais, jie kaip ir sugriauna, atima iš jų tą teisę. Apribojamas, mašinos kažkokios stiklais, kaip žinau, ir popiežiusgi važinėjo. Tai mano supratimu, tai yra karo vyrų nevertas reikalas. Ok. Tai šiandien pirmas kartas. Taip. Visi, kaip faina. kaip teisingai pastebėjai, taip. Tai aš galvoju, kad reiktų pradėti nuo to, kas yra karyba tokiose dar visai ne valstybėse, gentyse. Žinai, tai ir kartu ir apie karo prigimtį galima truputėlį pašnekėti. Pirma paskaita apie pradžias. Taip. Tai vadinkim gentinė karyba. Gentinė karyba. Tai va, tai gentinė karyba, žmonės yra iš tikrųjų ir iš Dievo, ir iš, kaip čia pasakyti, ir iš gamtos. Dvi tos sudėtinės dalys. Iš Dievo ir iš beždžionės valdai, tą darėjau pasakyti. Kažkuria prasme. Taip. Tai va, tai žmonės yra primatai, biologiškai mes gerai suprantam, ką mes ten priklausom, kokie ten mūsų tie giminaičiai ir artimiausi ir taip toliau. Ir reikia pasakyti, kad tas atskirimas, toksai biologinis, aišku, žmonių nuo kitų sutvėrimų, jis gerokai sumenkėjo paskutiniais metais, kada rimti tyrėjai gyveno kartu su orangutangais, pavyzdžiui, čia ir mūsų tautos atstovų yra galimikas. Orangutanas, labai atsiprašau, noriu pataisyti, G nėra raidės. Jo. Orangutanas. Tai vienu žodžiu, tai ir nu, šimpanzės, reiškia, irgi stebėtos. Ir kuo daugiau yra tirta, tuo daugiau pastebėta bendrumų su žmonėmis. Nes mes dažniausiai juos buvom linkę labai lengvai nurašyti, žinai, ir dėl to pasakyti, kad mes tai čia jau kažkas tokio, jau jie ten visai kažkur. Bet taip nėra. Iš tikrųjų daug bendrumų ir ten mes irgi galime rasti karų. Tu prasme, normaliai kova tos grupės žmonių arba tos grupės ten beždžionių, kurie, reiškia, gyvena kažkokioj teritorijoje, turi savo tradicinius maitinimosi būdus ir dažniausiai karai vyksta dėl dviejų rimtų priežasčių. Tai pirmiausia, todėl, kad kažką iš mūsų nori atimti, arba todėl, kad mums karas yra reikalingas tam, kad mes parodytume, kad vyrai yra vyrai, o moteris yra moteris. Taip vadinami apeiginiai karai. Tai vat apie tas dvi rūšys reikėtų kalbėti, o apie Dievą mes pašnekėsim pabaigoje. Ne kaip apie svarbiausią dalyką, nes aš neužimšau, ką sakyti. Tai va, tai dabar dėl tų reiškiasi, tradicinių gyvenimo būdų. Kiekviena rūšis turi paprastai savo kažkokius tai ten medžioklės ar ganimosi plotus. Ir ko jos turi, tos plotus, iš esmės viskas yra gerai. Problema iškyla tada, kada staiga tų individų atsiranda per daug, kada neturi jie kur dėtis, tada pradeda konfliktuoti tarpusavį ir viena iš jų kažkurį paima viršų, išstumia. Na ir tada atsiranda toks laisvėjai radikalai judančios grupės, šeimos, kurios ieško savo naujos vietos dėl to, kad toliau gyventi ten nebegali. Tarp kitko vikingų judėjime čia gali labai žiūrėti šitą daiktą. Tiesiog užaugo daugiau žmonių ir paskui staiga jie ten nebetelpa, neužtenka maisto, jie turi kur tai ten, migracija. Čia kažkada mus laukia kelionė į Marsą, kaip rūšies. Nu, gali būti, bet greičiau, man atrodo, mes sulauksim mūsų giminaičių iš kitų kraštų pas mus. Nes iš Marsą. Jo, yra panašiai, reiškia, panašiai. Tai ta migracija dažniausiai vyksta ne dėl to, kad kažkas susigalvoja ir nuėjo ieškoti, bet tiesiog neturi kitos išeities. Nu, mums kažkaip turėjom ką valgyti, dabar nebeturim.
Tai ir medžioklė, ir ganeva gali būti, ir gali būti dar visokie kitokie dalykai. Čia tokia yra įvairovė, kad neįmanoma čia įdėlioti kokias nors geografinės ribas. Bet šitie migraciniai karai ir kiti dalykai, jie tiesiog ateina iš mūsų ir taip pat gyvūnai kariauja. Taip pat gyvūnai kariauja, ypatingai kaip sumažėja resursų, vandens, pavyzdžiui, sumažėja kažkur. Tai tada prasideda kova už tuos likučius, iškia stipriausiai išlieka. Na, o tas kitas apiginis karas, jisai yra susijęs su tokiais žmonių poreikiais, kad patelėms reikia atsirinkti geriausius individus, kad pratestų su jais giminį ir žauginti stiprius vaikus. O kitaigi rūšiai, reiškia, šitų žmonių reikia, nu, kaip tai rodyti, kad jie yra patys kečiausi. Ja. Todėl, reiškia, labai dažnai šitie konfliktai yra sprendžiami karo būdu, apiginio karo būdu. Tarp kitko, sporto kilmė yra ta pati, iš esmės. Na, dabar jau atsirado labai daug vyriškų ir moteriškų sportų, bet jeigu mes pažiūrėtume tradiciškai graikus, tai pamatytume, kad daugiausiai sportuotojai būdavo vyrai. Būtent jie turėdavo įrodyti. Nu, ir jeigu ten įrodė, kad esi kietas, gali rinktis geriausias moteris, tai natūraliai jos turi teisę pasirinkti. Reiškia, toks popieris. Laidą remia Meistro namai.